Sveiki, su jumis Andrius Pavliukevičius ir po šios dienos pusryčių video jaučiu, kad turiu jums šiek tiek pasiaiškinti. Dėl to, kad sulaukiu kelių klausimų apie tai, kodėl nevalgau avižų ir tada prisiminkime istorinius įvykius. 2015 metais, kuomet rengiausi varžyboms ir tuo tarpsniu, kuomet didinau raumenų masę, aš bandžiau tą mitybos schemą, pagal kurią turėjau valgyti labai daug angliavandenių ir ne pačių angliavandenių, bet kruopų suvartojimas, įskaitant ryžius, avižas ir grikius, tais metais piko tuo momentu siekė 1 kg. Tai yra 1 kg kruopų suvalgydavau per dieną ir tuo metu ir svoris kilo, ir jėga kilo. Vis tik tai pastebėjau, kad bandydama šį metodą, aš iki tam tikro lygio augau. Ir mano apimtys auga, ir svoris auga, ir jėga auga. Aš pasiekiu tam tikrą ribą ir vėliau aš vėlgi nenustoju augti, vis dar augu, bet toliau jau auga ne raumenų apimtys, bet aš iš esmės storėju. Tai yra, kuo daugiau angliavandenių dedu, kuo daugiau angliavandenių valgau, tuo labiau augu, bet tai jau ne raumenų apimtys, o riebalinis sluoksnis darosi didesnis. Ir tai reiškia, kad tas metodas turėjo tam tikras lubas, kurias aš pasiekiu ir toliau eiti negaliu. Tai nereiškia, kad jis iš esmės yra blogas metodas, yra daugybė sportininkų, kuriems jisai tinka, tiesiog asmeniškai man jisai nelabai tiko. Ir tada dabar po praėjusių metų varžybų, kai dalyvavau Namibijoje ir kurioms rengiausi laikydamasis keto dietos ne pirmą sykį laikiausi jos 2011 metų rudenį ir man tada jį labai patiko ir dabar vėl prie jo sugrįžau ir tada po to pasirengimo aš nusprendžiau pabandyti tokią tarpsūzinio schemą, kuri iš esmės yra tarsi pasirengimo varžyboms dieta, prie kurios tai yra pridėta šiek tiek angliavandenių. Tai yra keto dieta pati savaime yra daug baltymų ir vidutiniškai riebalų turinti dieta, kalbu apie sportinį jos variantą. Ne dėl to, kad tas tipiškas variantas yra daug riebalų, vidutiniškai baltymų ir faktiškai nulis arba labai mažai angliavandenių. Tai yra tipiškas keto dietos variantas. Sportinis jos variantas yra daug baltymų, tai yra sukeista proporcija tarp baltymų ir riebalų. Daug baltymų, vidutiniškai riebalų ir angliavandenių faktiškai nulis. Tai yra keto dieta prieš varžybinė keto dieta, klasikinė sportinė. Tai yra paėmęs tą dietą savo varžybinę, aš pridėjau tik tai šiek tiek angliavandenių, kas yra mano atveju maždaug 100-150 gramų angliavandenių, dar konkrečiau kalbant apie 150 gramų kruopų per dieną ir 1-2 vaisiai. Tai yra man reikia tik tiek angliavandenių teoriškai, kad tik tiek, kiek man jų reikia tam, kad padengčiau energijos išlaidas, kurias turiu treniruodamasis arba atlikdamas kokį nors kitą fizinį aktyvumą. Ir tada pabandžiau šitą dietą ir tada man jį daug labiau patiko negu daug angliavandenių turinti dieta, kadangi jos metu aš ir augu, ir svoris auga, ir apimtys ir auga, ir mano jėgos rodikliai taip pat auga. Iš esmės tai nėra nauja dieta, ta dieta naudojosi ir rengiantis varžyboms ir tarpsūzinių sportininkai Arnoldo Švarcnegerio laikais, tai yra maždaug, netgi iki jo, tai yra maždaug 1950 metų iki 80 metų. Ir pradininkas šios dietos buvo kaip sportinio jos varianto toks kultūristas ir treneris Vincas Gironda. Ir dabar jau šiandieniniais laikais, moderniais laikais, tai pavadinkime, kalbant apie kultūrizmo istoriją, šią dietą labai sparkiai išpopuliarino italų kilmės amerikietis dietologas, pats buvęs kultūristas varžybinis Dave Palumbo. Tai va, šitos dietos privalumai yra tokie, kad kalbu ir apie tai kaip tarpsūzinio dieta, kad riebalai ir baltymai neskatina insulino išsiskyrimo, kadangi ir baltymai, ir riebalai turi arba labai žemą, arba faktiškai nulinį glikemijos indeksą. Tai reiškia, kad neišsiskiria insulinas ir tada tai reiškia, kad yra labai maži šansai kaupti riebalus. Žinoma, aš praėjus tam varžybiniam sezonui riebalų šiek tiek priaugau, bet tas riebalų masės augimas yra daug mažesnis negu prieš tai buvusiuose tarpsūziniuose, kai aš valgydavau daug angliavandenių. Taip pat tada vartojant daug riebalų yra geresnis hormoninis balansas, hormonų balansas ir tada jungiamieji audiniai, visi ir sąnariai taip pat yra minkštesni ir dėl to galima kelti saugiau, kelti didesnį svorį ir laikantis būtent šitos dietos taip pat keičiasi ir
Natūraliai keičiasi ir treniruočių stilius, kuomet yra valgoma daug angliavandenių, tada labiau tinkantis treniruočių stilius yra pump stilius, ne? Kadangi raumenys yra labai daug glikogeno. Kai yra valgoma daug riebalų, raumenys glikogeno nėra tiek daug, bet tada labiau tinka jėgos stilius. Ir dabar treniruočių stilius yra taip pat pritaikytas pagal šitą mitybą. Tai yra pačios treniruotės yra retesnės, aš treniruojuosi 4 kartus per savaitę, iš pradžių 3 kartus parodžiau, po to susipratau. Ir pačios treniruotės trumpesnės ir treniruočių apimtis yra mažesnė. Tai yra faktiškai, realiai aš treniruojuosi mažiausiai pagal treniruotės apimtį, kiek pratimų, kiek serijų atlieku per visą savo karjerą. Mažiau niekada nesitreniravau. Ir dabar yra geriausias augimas. Vėlgi aš noriu pabrėžti, kad tai nebūtinai yra universalu, aš tik tai pasakoju, ką aš pats atradau ir tai, kas man labiausiai tinka. Ir dėl to mano mirties jėgos rodikliai, mirties traukos, jėgos rodikliai irgi smarkiai auga, dėl ko aš labai džiaugiuosi, dėl to, kad aš labai myliu šitą pratimą. Dabar kalbam konkrečiau apie dietą ir apie makronutrientus, tai yra kiek baltymų, angliavandenių ir riebalų aš suvartoju. Tai laikantis šitos schemos reikia suvartoti apie 4 gramus baltymų sausai kūno masei. Jeigu taip tiksliai, moksliškai kalbant, ne vienam kūno kilogramui, bet tiksliai moksliškai kalbant sausai kūno masei. Tai yra, atsiprašau, jeigu dabar mano svoris yra apie 112 kg, turint omeny, kad mano riebalų sluoksnis yra apie 12, gal šiek tiek daugiau, 1-keliais % ar mažiau procentų, tai reiškia sausos pačios kūno masės yra apie 100 kg. Ir tada dauginu iš 4, tai reiškia, kad apie 400 gramų baltymų aš per dieną turiu suvartoti pagal šitą schemą. Ir mano baltymų šaltiniai yra iš ryto 2 baltyminis kokteilis. MyProtein kompanijos papildus geriu, nes jie yra mano rėmėjim dabar. Tada valgau 5 kiaušinius ir tada dienos metu suvalgau apie kilogramą mėsos arba žuvies, dažniausiai tai būna kilogramas vištienos. Ir po treniruotės vėlgi geriu 2 kokteilį. Dar vienas iš tarpinių valgymų irgi būna 2 kokteilis. Iš esmės yra kaip 3 2 kokteiliai arba kaip 6 prasti kokteiliai būtų. Ir prieš pat miegą yra dar pusę kilogramo varškės. Tai visą tai sudėjus ir gaunasi apie 400 gramų baltymų. Angliavandenių valgau apie 100-150 gramų kruopų ir dar vienas kitas vaisius, tai iš esmės dažniausiai ir gaunasi 100-150 gramų pačių angliavandenių. Dažniausiai tai yra basmati ryžiai ir bananas ir persimonas, tarkim, arba bananas ir obuolys. Iš riebalų kiaušinių triniai, vienas kiaušinis turi 5 gramus riebalų, aš iš ryto valgau 5 kiaušinius, tai yra 25 gramai riebalų, tada avokadą valgau, dažniausiai tai būna keli avokadai per dieną, alyvuogių aliejų naudoju į salotas ir riešutų sviestą. Ir tada riebalų aš stengiuosi suvalgyti apie 150 gramų per dieną. Tai yra daug ir norint tiek riebalų suvalgyti, iš tiesų jau negalime jų palikti atsitiktinumui, tiek ten, sakykime, kiek į salotas įpiliai tiek užtenka, arba kiek mėsoje buvo tiek užtenka. Taip šiuo atveju nėra, taip šiuo atveju neprasisuks ir jau reikia sąmoningai skaičiuoti ir pridėti riebalų į savo mitybą, ką aš ir darau. Tada tas riešutų sviesto buteliukus turiu visur su savimi. Čia virtuvėje turiu spintelėje, turiu savo sporto krepšyje, lietuviškai taisyklingai kalbant, turiu spintelėje sporto klube, visur pas mane yra to riešutų sviesto buteliukų pristatyta tam, kad visada jie man būtų po ranka. Ir taip pat, ką pastebėjau, kai valgydavau labai daug angliavandenių, tai tas viršinimas irgi buvo sunkesnis, skrandis dažniausiai būdavo labai smarkiai išpūstas, dėl to, kad angliavandeniai jie siurbia vandenį, jie pritraukia vandenį. Ne? Jūs esate tai pastebėję, žinote, kad jeigu įmetate į puodą 100 gramų ryžių, įmetate pakelį, tai tada išvirus greičiausiai tai jisai svers tarp 300-400 gramų. Angliavandeniai bet kuriuo atveju ir viduje dar brinksta, riebalai to nedaro. Todėl tas viršinimas lengvesnis ir tas pilvas nėra taip smarkiai išpūstas, dėl to ir savijauta yra tokia patogesnė. Daugelį pratimų tada yra patogu atlikinėti, ypatingai tuos sunkius pratimus, kuriuos atliekant dar tenka dėtis diržą, tarkime, traukas, pritupimus arba spaudimus kojomis ir panašiai. Tai va, toks tada mano pasiaiškinimas, ačiū, kad jį priėmėte, atleiskite, negalėjau rašyti raštu, per daug žodžių yra, būčiau labai pavargęs. Iki.